Šią savaitę 7 Kauno dienose. Frantic gifts, endlessness, how to put it, take it or leave it, crazy, bang, bang. O mūsų idėjos yra tokios kritinės. Aš neslėpsiu, jis truputėlį nukrypo. This guy's awesome, come on, nice mustache, dude. Jeigu tu turi ką pasakyti pasauliui, tave ir vidury miško ras. Yes, I love you. 7 Kauno dienos sekmadienį, 15 valandą per LRT Plius.